Pasižiūrėkim, koks gruodis nusimato svarstyklėm. Ojojoj, kortos krenta, tiek daug nereikia. Imu po 2 kortas žiūriu. Taip, svarstyklės. Kengūra. Nepastovus laikas, reikia plano į priekį. Nu, ką tik mergeliai irgi buvo šitą kortą. Pasižiūrim, kokią dar vieną kortą iškris. Moteris. Reikalai arba santykiai su moterimi. Gerai, svarstyklės. Apie ką čia eina kalba. Todėl svarstyklės mato šitą konfliktišką energiją. Gal turite konfliktiškus santykius su moterimi ir reikia plano į priekį. Nestabilus laikotarpis. Gali būti, kad turite teisinius procesus tam tikrus ir reikia apmąstyti kiekvieną žingsnį. Susibalansuoti, daug visokių dalykų vienu metu turite daryti. Ir svarbu teisingą sprendimą priimti. Kokį sprendimą? Sprendimas užbaigti. Sprendimas užbaigti verčia daug balansuoti. Daug balansuoti investicijų ir gali būti, kad tos investicijos į teismo procesą, tarkim, truputėlį jaučiasi jūsų finansiniai situacijai ir tenka balansuoti ir turite pasirūpinti pajamomis į priekį, iš kur gausite pajamų, kažkokio plano. Gal čia netgi yra patarimas, kad pergalė būtų atsitraukti, o ne kovoti. Atsitraukimu būtų žmogus užblokuotas. Kodėl svarstyklės mato šitas žinutės? Ar jie turi atsitraukti nuo konfliktiškos energijos? Pareigūnas gali būti, kad jeigu sprendimas bus priimtas teismo, jisai nebus jums palankus. O investuosite, bet nieko iš to gero. Moteris nueis čia, aš matau čia kaip jūsų energija, kad jūs einate tarsi labiau iš ambicijos, o moteris eina labiau iš jausmo ir jinai pereina į šitą intuicijos pagalbą, jinai pereina
netgi nepalaipsniui, o keliais žingsniais į priekį ir išeina jinai geriau, negu jeigu žiūrit jūs kaip vyras, tai matau kaip patarimą nesivelti į teisminius procesus su žmogum, geriau yra atsitraukti. Laimėsite atsitraukdamas ir tokiu būdu pakeisite savo fortūnos ratą. Galbūt tai yra kitoks planas, negu jūs norėtumėte, bet laikydamasis to plano jūs pasileisti tam visam baimiai. Laikydamasis to plano jūs eisite į tą patį ciklą, kuris jūs privedė iki šitos situacijos, iki to, kad esate nelaimingi ir patarimas yra, kad ta valdžia, tos ambicijos yra tik iliuzija, kad jūs turite galią, valdžią ir tas nieko gero neatneša. Ne. Žodžiu, patarimas matau nekariauti, nesivelti teisminius procesus, geriau konflikte atsitraukti ir į tai neinvestuoti, nes teks balansuoti smarkiai finansuose ir reikalingi kiti tada planai ir dėl pajamų ir pergalė yra labai abejotina iš to, ką aš matau čia iš kortų. Kad pabaiga yra tai faktas, bet žodžiu kažkaip reikia su to susitvarkyti ir nepasiduoti tom ambicijom. Tai gero gruodžio, taikaus ramaus šventinio laikotarpio. Iki.